Sveiki kolegos, sveiki atvykę į dar vieną seriją, kurioje, aha, jau nebebandom apsodinti hektarų šilaugų, nes šilaugas jau pasodinom. Nice. Tai šitoje serijoje žmonės tversim tvorą. Tai tvorą man pradės tvertis vienas ūkininkas, Tautvydas, beje, jisai gyvena čia visai netoli manęs, tai tom pačiam miestelėje, tai net nežinau, kad čia yra toksai žmogus, kuris tveria tas tvoras, tai sporto salį susipažinom, pakalbėjom, sako, o tai aš, sako, turiu visą įrangą, galiu tą tvorą padėti apsitverti, tai va, tai atvarys Tautvydas ir bandysim apsitverti tą tvorą. Jisai turi visą įrangą, su kuo įtem, su kuo išgrėž, su kuo įkalt, tai viską jisai turi ir šiaip sakė, jisai su darbuotojais, tai jeigu tveria, tai per dieną, sakė, gali padaryti apie 3 hektarus tvoros, tai čia pas mus yra 1,6 hektaro kažkur. Na, bet kadangi tversim tik tai dviese, jisai tvarys be darbuotojų, tai tversim kažkur apie 2 dienas, tai pagalvojom, tai va, 2 dienas tversim tvorą. Tai tuo pačiu pamėginsim padaryti vaizdo įrašą ir jūs galėsit pažiūrėti, kaip tos tvoros yra tveriamos ir kaip mes tą tvorą aptversim. Tai va, už tai jisai atvažiuos be jokių darbuotojų ir mes tą tvorą bandysim apsitverti tiesiog dviese. Tai ką, varom bandyti tverti tvorą. Gerai, gerų žiūrėjimų. Atvažiavo žmogus apžiūrėjęs, sakė, jau truputį šūdas gaunasi, nes pas mane kuola yra 2,50, o tvorą nusipirkau 2 metrų, kad niekas neprilystų, jokie plėšrūnai dvikojai, kad neteitų. Tai sakė, nesavinis tokia tvorą. Na, 50 centimetrų tai įsikas, tai, kaip sakė, yra mažoka. Per mažai, dėsim į žemę 70 mažiausiai ir tada bandysim lankstyti tvoros apačią, kad vis tiek sutempimas gautųsi per viršų. Tai... Palinkėkit sėkmės. Taip, tai kalsim su štai tokiu dalyku. Marytė. Marytė? Ai, turi savo pavadinimą, ne? Marytė ten Onutė po filmo. Ai, va. Onutė visada ant sargonų. Bet Onutė visada tokia... Tikėkime su Onutės panaudoti nereikės. Onutė atrodo šitaip. Tai tada tenka bicepsų padirbėt. O Marytė šustresnė. Marytė pasikaušius. Marytė jau automatinė Marytė. Tai kalsim, tikėkime su šituo, ar viskas bus gerai. Kampą jau įsitaisim, tai atrodo daugmaž tai šitaip. Įsikaliam, skersinius uždėjom ir vieną dar anam gale, kad turėtume orientyrą. Na ir dabar pradėsim tempti tą tinklą. Prisitvirtinsim. Jo, pirmą visą prisitvirtinsim, o po to žiūrėsim. Kiek mums to ten reikės tvirtumą, bet daug mažkokios, manau, ant tokio užteks tikrai 5 kabyčių. Ai, ant vieno stulpo 5 kabių, ar ne? Jau, eisim jau. Taip, tai pirmas žingsnis, ką padarom, tai išsitempiam šniūrą, kad viskas eitų tiesiai. Antrame žingsnėje, pagal ištemptą šniūrą, susigrėžiuojam skylės, na, už skylės grėžiuojam kas 4 metrus. Sekančiam žingsnį išvyniuojam 50 metrų ilgių tinklą. Tai Tautvydas vairuoja traktorių, o aš stoviu gale ir žiūriu, kad tinklas niekur neužsikabintų. Jeigu kartais tinklas kažkur užsikabina, tai aš arba su ranka, arba su koja tą tinklą tiesiog patiesinu ir taip išsivyniuojam visą 50 metrų ilgių tinklą. Sekantis žingsnis – stulpų kalimas. Tai dabar visi užsikiškit ausis, nes bus žiauri garsų. Tautvydas varys kalt stulpų. Aš reguliuoju šiaip tiesumą ir ilgį. Tautvydas kala. Nepasidalinai turbūt, kad mikrofoną pametė. Jo, dar pamečiau šiandien vakar mikrofoną kažkur tam hektaro pusantrų lauke. Gal dar rasim? Gal dar rasim. Tai dabar, jeigu bus su vėjai, tai sorry. Na, aš dabar savo darbų nedirbsiu, kol filmuosiu, tai bet pafilmuosiu, kad turėtumės įspūti, kaip viskas vyksta. Sekantis žingsnis, Tautvydas su traktoriu dabar tinklą visai tempia. Tai tinklas, kaip matau, tempiasi, kyla, kyla, kyla. Ir visas tinklas labai gražiai išsitempia. O, taip, viskas tinklas jau įsitempia.
Taip, tai be traktoriaus čia apsitempti būtų tikrai labai sunku. Tai va, tautas viskas su traktoriu įtempė. Tai kaip matot, mes dar nepradėjom kaltų, tinklas jau visas įsitempęs. Tai mums dabar belieka tik tais prispausti tą tinklą prie kuolo ir visą jį susikalti viskas. Taip. Tai va, be įtempimo, tai čia būtų labai sunku užtverti. Na va, žmonės, tai jau vaizdas šiek toks atsiranda, tai kampas jau užsitvėrė, tai tvora, kaip matosi, įsitempė tikrai labai gerai. Ir jau kampas bus padarytas. Liksim užtvaras, jo. Galim dabar pyktis. Leisit gal. Dabar aplinkai. Galim dabar pykti, žinai, kai tie, žinai, kai būna šunis, taip, žinai. Bet kai atidaryta, tada jau. Tada vėl, mes tada vėl, jo, vėl ramus tada. Gerai, ai, palakur, aš atėjau, einu kitą galą. Paskutinis žingsnis pats lengviausias, tai užkalti tas kabės. Kaimynas užklimpo, tai padėsim išvažiuoti. Nu, nes čia pas mus dabar pasidarė štai tokie košimą kalošį. Na, išmėginsim dar mano Audi Quattro. Tai šiaip to aš lengvai atvažiavau, bet su autobusiuku tai problemų buvo. Buvom irgi truputėlį užklimpę, tai nežinau kaip čia išvažiuosim. Na, bet dabar dar padėsim kaimynui išvažiuoti iš užklimpimo. Kaimynas čia vežiuojasi durpę tarp šiltnamį, iš vienų šiltnamį, kitą šiltnamį, tai jisai va vietoj karučių naudoja tokį. Na taip, tai kelias pas mus dabar jau vėl, jeigu žiūrėjot pirmą seriją, kai fūrus negalėjo pravažiuoti, tai mes vėl grįžom į tą pačią stadiją. Tai ką, dar pafilmuosiu, kaip aš su Audi išvažiuoju. Čia įvažiavau be jokių problemų, įlėkiu, skersas toksai, kasasi, prasikasu per visą kiaurai. Ten per tas balas, per visą kiaurai man tainu. Reikės nufilmuoti, kai išvažinėsiu. Ką tauti? Rūkau. Po pirmos darbo dienos ką galit pasakyti? Rūkau. Rūkom. Rūkom. Diena reiškia, praėjo normaliai. Gerai viskas. Šiandien oras gražesnis. Eina kaip iš pypkės. Nu, šiandien jau tvermin dvigubai greičiau, sakyčiau, negu vakar. Įsidirbom, žinom, kas ką daro. Ir dabar viskas vyksta daug greičiau. Talčius apžiūrinėja savo darbą. Eina aplinkui, sakė, jis pažiūrėt, kaip čia atrodo viskas, ar niekas niekur neprakapstyta. Tai aplinkui tvorą visur dabar ir varo. Su tautu apžiūrimą aptvertą tvorą. Ir va, žiūrėkit, jau vienoje vietoje pasirodo kažkas prasikapsti savo praėjimą. Nu, kai traktorius sarė, tai padangus ten būtų truputėlį pravažiuota, bet va čia tai nebuvo prakapstyta. Ir akivaizdžiai matosi, kad čia jam nedaug trūko. Tai va, pėdsakiukas kažkoks matosi. Tai jisai čia atvarė, džiuk, savo prasikapsė ir išvarė. Nu jo, reikės čia ateit viską po to užkast. Užkast viską reikės. Jo, jisai čia viduj pas mus ir gyveno turbūt. Ir čia, kaip suprantu, jisai bandė prasikapstyti irgi tas pats gyvūnėlis. Bet jam čia nepavyko, tai mes jį turbūt aptvėrėm čia viduj. Jisai likus klipe aptvertas. Tai čia bandė pasikapstyti, neišėjo. Tai tuomet va ten truputėlį paėjo ir rado, kur tas traktorius buvo pravažiavęs, ten vietą ir prasikapstė. Nu, reikės užkast, tikiuosi jis dabar išėjo. Iš teritorijos mūsų aptvertos, nu, gal nebegrįš, ar jisai čia jau susiruošė ir gyventi visą laiką, tas gyvūnėlis. Nu, va, žmonės, radau mikrofoną, lygiai savaitę laiko pragulėjo,
Tai tada, kai pradėjom tvorą atvert, pamečiau ir dabar radau čia gulinti. Blema, taip įgalau, kad čia bus prie tos tvoros, iš tikrųjų visur ieškojau, bet po to grįžęs taip pagalau, sakau, ar nebus prie tvoros, kai tą tinklą ištraukinėjau, tai va dar tinklų truputėlį liko. Tai kai ištraukinėjau tinklą, galvojau, blema, ar tik tai nebus prie tos tvoros ir ateinu, bum, yra, nu toksai pavargęs truputėlį. Beje, dabar šneku per jį, tai kai grįšiu per kompą, išmėginsiu, kažin, veikia jis ar neveikia. Nu, blema, šiaip tai jisai neatsparus yra vandenį. Nu, bet neatrodo labai baisiai. Nu ką žmonės, tai pasižiūrėsim. Veikia ar neveikia. O, gerai, nes šiaip 100 eurų kainuoja šitas didžiai mikrofonas. Ai, net neminėjau, bet vienu žodžiu, apvirim praktiškai visą sklypą, tai ten liko mažas toksai gabaliukas, bet jo aptvert negalim, nes ekskavatorius turi atvaryti ir išlyginti reljefą visą. Tai ten nedaug aptvirimų liko, padarysim kažkokį aptvirimą turbūt, ar ne? Jo, apsikalbėsim darbus, ką padarėm gerai, ką padarėm negerai. Galim iš karto nufilmuoti šitas atraminės. Turint tik vieną mikrofoną, tai reikės mums, žinai, glaudyti. Arti, tai žiūrėk, aš galėsiu interviu tau duoti ir savo pakalbėti. Arti, bendrauti reikės. Jo. Tai pirmas... Simpatiškas vaikinas, galim artimės. Tai viskas, kas nepatinka, tai yra, iš tikrųjų, tai... Tas atraminės, iš tikrųjų, realiai jos ir praktiškai nesideda šitoj vietoj. Bet kadangi mes turėjom problemų su kolų ir tvoros dydžiu, kadangi kalėm tik 70 cm į žemę, tai sudėjau specialiai dar šitas atraminės, kad kas 50, kai mes ruloną ir viniojam, kad būtų tvirtumas. O jeigu iš tikrųjų, ir kaip sakiau, aš pats pagalvojau, jeigu tau iš tikrųjų trukdys ar mulčiuoti, ar pjauti žolę, mes juos nupjausim ir tiesiog paliksim taip. Bet dabar, kadangi dėl tvirtumo jisai duoda įtempimą, nes kadangi 50 tik tai būtume cemų kalę pagal tvoros dydį, o dabar kalim 70 ir dar kas antras dalykas, mūsų praktikoje dar nebuvo naudota, tai kad mes leidom į apačią visą sietą. Ne, kad užlinkime, ne? Jo, kad užlinkime, nes nebuvom pasirinkę tinkamus dydžius. Kas baus, kas nebaus, sakys, kad nereikalinga, nes tai statusi šiaip šitą atraminę trečioje koja ant kampų, bet mes padarėm, kad būtų tvirčiau, nes vis tiek esam vietiniai, važiuosim pro šalį ir žiūrėsim po to, kaip tvora linksta, tai ne tas. Tai va, tai svarbiausi dalykai buvo tas, kad reikėjo išdirbti į 70 cm mums visą tą gilį. Nes nėra dar tekę. Visada kalamės iki 90. Prieiti prie kur yra va, įkeltas paprastas kuolas, turim į tą laisvumą. Aišku, jisai ar taip, jisai niekur nedings. Jau bandėm su Tomu traukti kelis kuolus. Žinom, kad tikrai jis neišsitrauks taip. Ir dar kadangi jis į grandinę sujungtas yra, tai tikrai nieks nepajudins. Bet dėl šventos ramybės pasidarėm atraminės. Kaip ir įgrėžėm. 30-40 cm po to įkalam, realiai dar 30 cm 20, tai jisai pabėgti tikrai niekur nepabėgs, bet tiesiog dėl pačios estetikos, kad ta tvora būtų įtempta, jinai išlaikytų savo tą formą, ką mes ir išdirbinėjom su Tomu. Ir svarbiausia, aišku, reikia ir nepritempti. Įtempi, bet svarbiausia ir yra nepritempti, nes po to nuo tų jėgų visų tikrai gali pradėti lūžinėti po... Ne po 3 metų, bet po kokių 5-6 metų tikrai gali vienas kitas pradėti lūžinėti. Tai svarbiausia žiūrėti ir įtempimą, kad būtų geras ir kad nebūtų per didelis. Tai aš manau, visą šitą dalyką ir pasakėm jau turbūt. O jeigu kažkas norėtų tvorą apsitverti, į tave gali kur nors kreiptis ar nelabai? Rašykit Tomui, Tomas viską jūs nukreips. Tai arba paliksiu, aš girdėjau aprašymę dar apačiu, jeigu reikia... Arba galėsit aprašymę, jo. Galėsit arba man tada rašyti, arba per Tomą susisiekti, pasidalinti. Padarysim. Tikrai. Įmesiu kontaktus vienu žodžiu apačioj. Jei kažkam reikia tvoros, tai galite to tada drąsiai kreiptis. Galėsim, užtvertim tvorą. Jau šį sezoną turbūt jau nebepasimatysim, galėsim nuo pavasario susitikti. Tvarų sezonas jau į pabaigą. Į pabaigą, šaltukas ateina. Na, tai tvaros lyko neužtvertas, tik tai va štai šitas kampiukas, tai viena kraštinė, bet čia tokia nedidelė yra. Tai kaip ir sakiau, čia negalim užtverti dėl to, kad reikia išlyginti tas visas žemės. Ir čia yra labai daug visokių nelygumų. Tai čia kalnai, pakalnis, viskas yra labai nelygų, kreiva. Tai reikia sulaukti ekskavatoriaus ir kad jisai čia viską išlygintų. Tai va, išlyginti visus šituos kalnus ir tuomet tvoros tvirimą pabaigsim. Tai va, tik tai tas mažas gabaliukas ir liko, toksai kamputis. Ten, va, jeigu matot, anam gale jau yra užtverta va šita visa kraštinė, tai eina. Ir čia pasakiau, tik liko va tas kamputis ir va šita atlinija. Ir viskas, ir tvora bus visur užtverta. Tai tiek reikalų žmonės, ačiū, kad žiūrėjot ir visiems iki. Beje,
visą laiką kaip paprašau, kad pasubscribintumėt ir palaikintumėt, tai subscribe ir laiko kiekis iš tikrųjų labai stipriai padidėja. Taigi, jeigu žiūrite vaizdo įrašus ir esat neusiprenumeravę, paspausim mygtuką prenumeruoti, jums niekur netait nereikia, tai ten dešiniai pusėje kampe yra toksai burbuliukas, ant jo paspauskit ir tiesiog prenumeruoti. Na ir aišku, jeigu nesunku, padėkit laiką, tai bus labai dėkingas. Ir ačiū visiems žmonės, kad žiūrėjot, kas sekite visą tą sezoną. Na, buvo visokių minčių, ar ne, buvo tokių minčių, kad spėsim pabaigti, buvo tokių minčių, kad nespėsim pabaigti. Na, ruduo tikrai buvo labai dėkingas, tai būtent dėl to, kad šiais metais ruduo buvo tikrai dėkingas, tai viską pabaigėm, ką buvom suplanavę ir visi darbai atlikti.